So, hi everybody, Sveiki visi. and thank you, Simas, for translating for us here. Ačiū, Simai, kad išvertė viską mums. So we start in the same way as we usually do. Taigi pradėsime kaip visada. Discover Nirvana inside. Rasime nirvaną viduje. That's not so ambitious, huh? Tai nėra labai ambicinga. I think it's quite ambitious. Iš tikrųjų, tai gana ambicinga. But that is what we're going to do. Bet tai yra, ką mes padarysime. You're doing it. Jūs tai darote. It's just that Nirvana has so many aspects. Nirvana turi labai daug aspektų. And every time we use this non-doing meditation, enlightenment activation, we see more of aspects. Kiekvieną kartą, kai mes medituojame, nieko nedarimo meditaciją ir naudojame nušvietimo aktyvaciją, mes daugiau pamatome tų nirvanos aspektų. Oh, you remember everything I said? That was good. Yes, definitely. So, okay, let's sit comfortably and closing our eyes. You don't going to translate that? No? Oh, sorry. Atsisėskite ir užmerkite savo akis. Just landing on this spot now. Tiesiog taisykite patogiai. Just noticing how things are coming and going without us creating it. Tiesiog pastebėkite, kaip dalykai ateina, išeina be mūsų kūrybos. Mes to nekuriame. We don't create the sounds, they're just coming and going. Mes nesukuriame garsų, jie ateina ir išeina. Things are just arising and falling from moment to evening. Ir dalykai ateina ir išeina, nuo ryto iki vakaro. Very fascinating sometimes. Kartais mes labai susižavime. But in this meditation, in non-doing meditation, bet toje nieko nedarimo meditacijoje we're not interested in this. Mes neįsitraukime ir nesidomime nieko. We just leave it alone. Mes tiesiog viską paliekame ramybėje. We don't push it away. Mes stengiame nuo to atsitraukti ir nustumti to šalį. We can't stop a thought from coming. Nes negalim minčių stabdyti nuo to, kad jos ateitų pas mus. It's already here. Jos visada čia, dabar. So we just allow things to come and go as it is already doing. Todėl mes leidžiame visiems dalykams ateiti ir išeiti, kaip jau jie ir daro nuolatos. But we're not interested in anything specific. Mes nesusidomime niekuom specifiniu. Just sitting here doing absolutely nothing. Tiesiog sėdime ir nieko nedarome. And then this activation will happen soon now. Ir šita aktyvacija prasidės nuo dabar.
If thoughts are grabbing attention, Jeigu mintis nukreipia jūsų dėmesį, we just remember the instruction. We're not interested in thinking. mes tiesiog prisimename instrukciją, mes neįsitraukiame ir nesidomime mąstymu, But we don't push it away. bet mes nesistengiame jo nustumti į šalį. We just allow thoughts to come and go as everything else. Mes tiesiog leidžiame mintims ateiti ir išeiti, kaip ir viskam, kas ateina ir išeina. Just sitting here doing absolutely nothing. Tiesiog sėdime ir visiškai nieko nedarome.
can take 1 or 2 minutes to come out of meditation. Taigi dabar keletą minučių galite sau leisti sugrįžti iš meditacijos. Are you ready to see oneness? Ar jūs pasiruošę pamatyti vienį? No, I'm not ready. Ne, aš nepasiruošęs. I have so much things inside. Aš turiu tiek daug dalykų viduje. I have to go to therapy at least 5 years more. Aš turiu eiti į terapiją maždaug dar 5 metus. I'm not ready for this. Aš nepasiruošęs tam. It's too far away from me. Tai per toli man. I will come back. Aš sugrįšiu. Maybe I will be ready later. Galbūt aš vėliau nušvisiu. This is just nonsense. Visi tai yra nesąmonė. Who is going to be ready? Kas gali būti pasiruošęs? If there is nobody here. Jeigu čia nieko nėra. Because you are here. Žinoma, jūs esate čia. And this kind of sense of being here, existing, right? Ir toks tam tikras jausmas, kad aš esu čia, egzistavimas. We can't deny that. Mes negalime to paneigti. We are here. Mes esame čia. Present. Dabartyje. Being aware, so to speak. Galima pasakyti, kad esame dėmesingi. Always. Visada. But is this me ready for something? Ar tas aš yra pasiruošęs kažkam? Seems to be so strange when we ask this question. Atrodo taip keista, kai mes paklausime šio klausimo. We're ready for what? Kam pasiruošęs? I'm already here. Aš jau dabar esu čia. Shining existence. Šviečiantis egzistavimas. Doesn't matter what happens in the story. Nesvarbu, kas vyksta istorijoje. It's just an enjoyable show over there. Tai yra kažkoks tai besimėgavimas šou. Thanks for the entertainment. Ačiū už pramogas. Unfortunately, just one channel. Deja, tik vienas kanalas. It's an old program. It's just one channel. Sena programa ir tik vienas kanalas. But who is going to be ready? Ir kasgi bus pasiruošęs? This idea about readiness is a misunderstanding. Tas idėja apie pasiruošimą ar buvimą pasiruošus yra nesupratimas. There's no one here who can be ready or not ready. Nėra vieno tokio, kuris turėtų būti pasiruošęs arba nepasiruošęs. Jis neegzistuoja. So having some courses, or we will have some courses for those who are ready. Taigi mes žinoma turėsim kažkokius kursus tiems, kurie yra pasiruošę. You can actually see it on internet sometimes. Jūs galite pamatyti kartais tai internete. It's also a little bit of it's misunderstanding. Tai nesupratimas. Maybe they don't need use the word ready in the same way as I do now. Gal jie net tą patį reiškia, ką aš dabar reiškiu. But the very idea. Bet pati idėja. Oh, I'm not ready for this. Aš nesu pasiruošęs tam. There's so much things, it's just obstacles. Tiek daug kliūčių. This is just not believed to be true, please. Tiesiog netikėkite, kad tai yra tiesa, prašau. There's not even someone being ready or not. Tai nėra nieko, kuris turi būti pasiruošęs ar ne. It just is what is in the moment. Tiesiog yra, kas yra šiame momente. Yeah, but we are coming here to this satsang. Maybe we are more ready then. Jeigu mes ateiname į tą satsangą, gal mes labiau pasiruošę. And all the other people. Negu kiti žmonės. Ignorant, not aware, whatever. Tie, kurie yra ignoruojantis, nėra dėmesingi. It's just some kind of elitistic way of thinking. Tai kažkoks keistas mąstymo būdas. It's not true. Tai nėra tiesa.
The truth is already shining Tiesa jau ir dabar šviečia. in everyone Kiekviename, at every moment. kiekvieną momentą. Remember the metaphor about the ocean? Ir prisimenate metaforą apie vandenyną, If everything is the ocean, kai viskas yra why, vandenyne, why should you go to see it? kur aš turėčiau tai eiti pamatyti tai. So the question of readiness is just not relevant for this. Šis klausimas apie pasiruošimą tiesiog nėra logiškas. It's one thing to be clear about this, Tai vienas dalykas, aišku, apie šitą, but that's not all. bet tai nėra, There's another aspect, tai yra dar vienas aspektas. and that is that we believe this to be true. Tai yra tai, kad mes tikime tuo, kad tai yra tiesa. And then it becomes an obstacle for seeing. Ir tada tai tam pakliūtimi, kad pamatytume tai tiesą. Because it's just a thought. Dėl to, kad tai yra mintis. Oh, I'm not ready for this. Aš nesu tam pasiruošęs. I have to do more yoga. Aš turiu daryti daugiau jogos. This is just a thought. Tai yra mintis. And who is saying it? Ir kas tai sako? Our thinking mind. Mūsų mąstantis protas. Who knows everything or? Kuris viską žino. Yeah, a little bit sarcastic today, sorry. Aš truputį sarkastiškos šiandien atleisk. We just have to be reminded sometimes that the thinking mind doesn't know anything about freedom. Mes turime savo priminti kartais, kad mąstantis protas nieko nežino apie tiesą. It's just a practical tool how to book a flight ticket to go on to the course. Tai tiesiog praktinis įrankis užsisakyti bilietų keliauti į kursą, ta prasme protas. Creative tool. Tų įrankis, kuris moka kurti. But doesn't know anything about the truth or how to get it, so to speak. Bet jis nežino nieko apie tiesą ar kaip pasiekti tą tiesą. So this is one more reminder, never listen to the thinking mind when it talks about the truth. Taigi, dar vienas priminimas, niekada neklausykite savo proto, kai jis šneka apie tiesą. And never believe the thinking mind when it talks about you. Ir niekada netikėkite mąstančių protų, kai jis šneka apie jūs. So what is left then? O kas tada lieka? Not much. Nieko daug. 80% is gone. 80% dingo. What is left is just practical thoughts. Kas lieka, tai tik praktinis mintis. We don't believe them. Mes netikime jomis. We don't have to believe them, we just follow them. Mes neturim jom tikėtis, mes tiesiog sekame jomis. So just to be reminded that this freedom thing, when the thinking is coming in, we just close the door. Taigi, čia tiesiog priminimas, kai ateina mąstymas, mes tiesiog jam uždarome duris. We can play with it humorously even. Mes galime su to žaisti su humoru netgi. Now you're talking about the freedom again. Na, vėl šnekė apie laisvę. You're talking about the truth. Ir tu šnekė apie and how to get there. Ir kaip tai pasiekti. A path. Ir praeiti. But you don't know anything about this. Bet tu nieko apie tai nežinai. Do you know anything about this? You can ask him, her. Ar tu žinai, ką nors apie tai gali paklausti jo? Do you know anything about the freedom and how to get there? Ar tu žinai, ką nors apie tiesą ir kaip ten nusigauti? And if she or he is honest, which we maybe not is. Ir jeigu jūsų protas su jumis atviras, kuris dažniausiai nėra atviras su jumis. Because it wants to maintain, to be boss. Dėl to, kad jis nori išlikti jūsų bosu. Oh, I know everything about it. You can just relax. I will tell you everything about it. Aš žinau viską, nesijaudink. Tai tu gali atsipalaiduoti, aš to viską pasakysiu apie tai. Taip šneka jūsų protas. Go to this teacher, but not this teacher. Nueik pas tą mokytoją, bet neik pas tą mokytoją. This book you should read, but not this book. Aš skaityk šitą knygą, o ne šitą knygą. And therapy for a couple of years, that's good. Terapija, porai metų. But if he's honest, bet jeigu jisai būtų atviras, he or she will say, I don't know anything about freedom.
jis pasakytų, kad jis nieko nežino. I'm just trying to make you give you good advices. Aš tiesiog bandau patarti jums Practical source I know quite good. praktinės mintis. Aš žinau, pakankamai gerai. And then you have this weird interest in some kind of called truth. Ir tada mes turim kažką įdomaus, tam tikrą dalyką pavadintą mintim, Which I don't know anything about. apie kurį aš nieko nežinau. But I want to take care of you. Bet aš noriu tavim pasirūpinti. So I say something to you. Taigi aš tau kažką pasakau. Well, I'm guessing only. Ir aš tiesiog spėju. Yeah, but it doesn't sound like you're guessing. Bet tai neatrodo, lyg tu spėtum. It's not so much humbleness in what you're saying about the truth. Nėra tiek daug. You're saying that if you know something really. Tu nesakai, kad aš nežinau kažko iš tikrųjų. Tu sakai, lyg tai būtų tiesa. Quite firmly. Dažniausiai. This is how it is. Tai yra kaip yra. Aš pasakiau, ir tai yra vienintelė tiesa. Taip veikia jūsų protas. But I don't know. Bet aš iš tikrųjų nežinau. I have no idea what the truth is and how to get it. Aš net neįsivaizduoju, kas yra tiesa ir kaip tai pasiekti. So this idea about, oh, I'm not ready. Taigi ta idėja apie tai, kad aš nesu pasiruošęs. It's also coming from that same place. Ir taip pat ateina iš tos pačios vietos. So we don't believe it. Taigi mes tuo netikime. It's not someone who's ready or not ready. It's even deeper than that. Tai nėra kažkas, kas pasiruošęs ar nepasiruošęs, tai kažkas dar giliau. Readiness is not relevant for truth. Pasiruošimas ar būti pasiruošus visai nėra susijęs su tiesa. The truth is available all the time. Tiesa prieinama visada. It's just about discovering it in the moment. Tiesiog tai yra apie tai, kad reikia atrasti ją šiuo momentu. The concept of readiness is just nonsense. Nothing to do with it. Ir konceptas apie pasiruošimą nieko neturi bendro su tiesa. It was a small topic today, but quite important. Vas toks truputėlį pašnekesys mažas, bet tai labai svarbu. Because if we believe this to be true, Jeigu mes tikime, kad tai yra tiesa, it can be a hindrance from us to actually look gali būti tam tikri tarsi uždanga nuo to, and to go into kad this discovery journey a little bit deeper, tai gali trukdyti mums patekti giliau ir pamatyti tiesą. as we do in the group sessions and the individual sessions. Taip kaip mes darome individualiuose ir grupinėse sesijose. Any questions around this? Comments? Protests? Ar yra kokių klausimų, protestų? Dar ką nors? Is Amanda holding up her hand? Or? Yeah, she's doing it. Ar Amanda laiko ranką? Taip, tai daro. Yeah, Yes. I have a part or a belief that Aš turiu įsitikinimą, I have too many kad aš turiu per daug. And now they are gone. Yeah. Ir jie dabar dingo. Well, have you listened to the teacher here who says not believe in the thinking mind about freedom? Ar klausys mokytojo, kuris sakė, netikėk apie That's- mintis, apie laisvę. And then 15 minutes later, Ir 15 minučių po to, oh, I have a thought. aš turiu mintį. No, I love you, Manda. You know that. This is Aš myliu tave, Amanda. so. Come I'll on. name the thought. I'll name the thought because actually in that moment it went Aš away. turiu įvardinti mintį, bet jis tuo metu dingo. So you want to withdraw here, or do you have anything else you I want to say? still name it, Okay. Even though it's- pabandysiu pasakyti. not here in this moment. Netgi žinau, kad ji nėra šiuo metu čia. Thought that my ego misidentifies with too many things. I have too many pull for misidentification. I need to heal those first. Mano ego mano, kad turiu per daug minčių su misidentitetu ir man reikia visą tai išgydyti. Okay. Distractions. I Yeah. right But now. don't- I sorry.
Yeah. dėmesio atitraukimų, distrakcijų. Right now, I feel the presence, they're not here, Dabar aš nejaučiu, kad jie yra dabar čia, but they come so often, the bet jie dažnai ateina. things that Dalykai, kurie make me forget, I guess. verčia mane pamiršti. So this is some kind of psychological approach Tai That tam there- tikras psichologinis that there is some me here, atėjimas, some me pasireiškimas, here who needs to be fixed somehow. kad yra kažkoks aš, kuris turi būti This is what sutvarkytas. you're saying. If Tai I yra tai, kad tu sakai. fix the me, then the misidentification won't come. Jeigu aš tvarkysiu save, tada misidentifikacija neateis. And if this me which needs to be fixed, if it's not here, what should we do then? O jeigu tas aš, kuris turi būti sutvarkytas, jo čia nėra, kas tada, ką mes tada turėtume daryti? How can you fix something which is not existing? Ką mes turime sutvarkyti kažką, jeigu jis neegzistuoja? But sometimes it feels like it doesn't exist and everything's great. And other times it feels like it exists. Kartais atrodo, kad jis neegzistuoja ir viskas puiku, bet kartais atrodo, kad jis egzistuoja. Exactly. This is how it is. Būtent taip ir yra. Very good description how it is. Labai geras apibūdinimas, kaip yra. It's a process. Tai yra procesas. On one level, we see how it is. Viename lygyje mes matome, kaip yra. In the non-doing meditation, the person me is not grabbing attention so much, right? Kai mes darome nieko nedarimo meditaciją, tai tada asmeninis aš nenukreipia mūsų dėmesio tiek daug. This I have to. Tas, kuris aš privalau, But I'm a loser. aš turiu tai padaryti. It's not so active during meditation. Jis netoks aktyvus meditacijos metu. And then we come to this beautiful presence, Ir mes tada ateiname į tą gražią dabartį, which is reality. kuri yra realybė. Reality when we don't believe this doer, this personal doer. Realybė, kai mes netikime tuo asmeniniu darytoju. But then the system is still there, so when we come out, it grabs attention again. Bet sistema vis dar ten. Ir kai mes išeiname, jį vėl tarsi pagauna. So that's why we're using this tool. Todėl mes naudojame šitą įrankį. How is this moment felt, experience when there is no personal Šis responsible momentas me? Jaučiamas arba patiriamas, kai nėra asmeninio aš arba to, kuris. But one thing which can be a help. Vienas dalykas gali padėti. We have touched it before, but a more extended version now. Mes tai testavome anksčiau, dabar turime labiau išplėstą versiją. A tool which I have been using in individual session with very good result. Tai įrankis, kurį mes naudojame individualiose sesijose ir jis davė labai gerus rezultatus. Because we are not aware how big this responsible me belief is, how strong it is. Mes nesuprantame, koks didelis ir stiprus tas atsakingo aš įsitikinimas yra. It is not only strong, Jis nėra tiesiog stiprus. it has total control. Jis turi visišką kontrolę. When we were 2-year-old, Kai mes esame 2 metų amžiaus, there was no idea about the personal center. tai nebuvo jokios idėjos apie asmeninį centrą. It was just this feeling of living, existing, enjoying. Tiesiog buvo toks jausmas gyvenimo, egzistavimo. The things that were just coming and passing. Viskas ateidavo ir išeidavo. There was no meaning in anything which is coming and passing. Nebuvo jokios reikšmės, kai visame tame, kas ateina ir išeina. It's total chaos, Visiškas chaosas. but enjoyable. Bet mes mėgavomės to. And then this idea of a personal me was planted in us by our parents and social environment. Ir tada visa aplinka ir tėvai pabiškai įdegė mums idėją apie asmeninį aš. We have been in this before. Mes buvome tame. But that's not the end. Bet tai nėra pabaiga. Because then there's another function of the mind starting. Dėl to, kad dar viena funkcija proto ateina. After this establishment of this personal responsible me as a belief, Dažniausiai visas tas kratinys, to asmeninio aš, then susitikinimo. everything which is rising within the child is started to be connected to this person
Ir tada viskas, kas atėjo vaikui, pradėjo būti tarsi prijungiama prie to asmens. It goes gradually. Can you repeat it? But when we come into a teenager or adolescence, it's pretty established. Ir po truputėlį tai vis labiau mumise reiškėsi ir buvo tarsi sukurta. Everything which is arising Viskas, kas ateina, is going through this filter which has now been created. eina per tą filtrą, kuris buvo sukurtas per visus tos metus. A personal center. Personalinis centras. Tarsi. So when we come to adulthood, there is not one single moment. Tada, kai mes tapome suaugusiais, nėra vieno dalyko, vieno tame momente. When this personal center is not here. Tai nėra tokių dalykų, kai tas asmeninis centras nėra čia. We are living in a jail. Mes gyvename kalėjime. We are totally trapped in this center of a person. Mes visiškai esame įkalti šitame personaliniame centre. We don't experience how it really is. Mes nepatiriame, kaip iš tikrųjų yra. We are experiencing everything through this filter of a personal me. Mes patiriame viską per tą filtrą ir tą centrą. So even if there's a good news that there's only one problem to see for seeing wonders, Geras naujienos, kad yra ta viena problema, kur neleidžia mums matyti vieno. that is a belief in a separate me as a doer. Įsitikinimas, kad esu atskiras aš arba darytojas. But we have to be realistic here. It's a big problem. Bet mes turime būti realistai šioje situacijoje. Tai labai didelė problema. And to become aware how big this is, Ir kad suprastume, kad kiek tai yra didelė problema. you can use a tool. Jūs galite naudoti įrankį. Now, I have said a little bit less time. I will increase the time. 30 minutes. 13 minučių. Sitting in 30 minutes. It's 13 or 30. 30. 30. 30 minučių sėdame. On your own, with open eyes. Atmerktomis akimis sėdame vieni. And then something is arising within you. Ir tada kažkas jumise ateina. A feeling, Jausmas, body sensation, koks kūno jausmas, mintis. a thought, Mintis. Something you see from because you have open eyes. Kažkas, ką jūs pamatote. You hear something from the outside. Išgirstate kas nors. Whatever arises, Nesvarbu, kas beteitų. you ask yourself the question, Jūs paklausite savęs is klausimą. this phenomena which is arising here, I call it phenomena, Tas fenomenas, kuris ateina, is this phenomena somehow related to me as a person? ar tas fenomenas, kuris ateina, kažkaip susijęs su manimi kaip persona, su manimi kaip asmeniu. So the sound of this voice and from Sima's voice, Šitas balsas iš Simon, which is now coming inside you, Amanda, kuris dabar ateina pas jūs, Amanda. is this experience, is it related to you as a person? Ar šita patirtis yra susijęta su jumis kaip asmeniu? You mean, does it mean something about me as a person? Is it related in some way to a person? Ar tai susiję kaip nors su jumis kaip asmeniu? Well, there's a conversation between Taigi tai yra But the sound, pokalbis tarp mūsų. the sound of these voices which are coming to you now, only the sound. Bet šie garsai iš balso, kurie ateina jums, ar jie susiję su persona? Because this sound is coming within you. Dėl to, kad jis garsas ateina jums, tarsi jūs. You have an auditory experience. Jūs patirėte tarsi auditorijos. So the question we ask, is this thing which is coming within me, is it somehow related to me as a person? Ar šitas dalykas, kuris dabar ateina, šiuo atveju tas balsas, ar jis yra susijęs su manimi kaip asmeniu? No. No? Ne. Okay. So is no one having the experience? Niekas neturi tokios patirties. Is it not your experience? Tai ne jūsų patirtis. Well,
Depends from where I answer that. Yeah, Nu, iš kur aš tai atsakysiu? Kaip we're tai talking about thinking. mes šnekam apie mąstymą. We usually Thinking, the belief, huh? Yeah. thinking would say I. Thinking would say there is an I here that is hearing this. Yeah, Mąstymas sakytų, exactly. kad aš esu čia ir girdžiu tai. You passed the examination. Jūs išlaikėte egzaminą. This is how we look at things. Yeah. Tai yra taip, kaip mes žiūrime į dalykus. But we are not aware how serious this business is. Dabar mes matome, suprantame, kaip tai koks tai svarbus dalykas, kaip tai svarbu. So Rimta. the suggestion is for those who want, sit down 30 minutes and do this with everything which is arising. Taigi pasiūlymas jums, kurie norite, sėdėkite 30 minučių su tuo ir klausinėkite viskam, iškelkite tos klausimus viskam, kas ateina. Is this what is arising now somehow connected to me as a person? Ir ar tas, kas dabar ateina, yra kažkaip sujungtas. A thought is coming, for instance. O pavyzdžiui, ateina mintis. Oh, this exercise is totally rubbish. Šitas pratimas visiška nesąmonė. Is this thought somehow connected to me as a person? Ar šita mintis kažkaip sujungta prie manęs kaip asmens? Of course it is. It's my thought. Žinoma, kad tai yra It's mintis. It's coming within me, not in anybody else. Tai ateina manyje, ne kažkame kitame. So in this way, we will see how many things are related to me. And if you can find, if you're very clever, if you can find any example where it is not related to a person. Ir tokiu būdu mes pamatysime, kokie dalykai ir kurie ateinantis dalykai yra susiję su manimi kaip persona. Ir jeigu jūs esate labai protingas, tada galite galbūt surasti, kas yra nesusieta su manimi kaip persona. Well, that is most to comment afterwards. You just go through everything which is happening 30 minutes and you will be amazed. Bet tai dažniausiai tas dalykas, kuris ateina po to. Bet dažniausiai jūs tiesiog darykite šitą pratimą ir būsite nustebę. You will find that nothing is here without relating to a personal me. Jūs pastebėsite, kad niekas, kas ateina, negali būti nesusijęs su tuo asmeniu, persona, kuri yra tarsi jumise. But you have to see it yourself. Bet jūs turite tai pamatyti patys. That is why we suggest this little exercise. Todėl aš jums ir siūlau šitą. You can't just listen to me. Mes negalime tiesiog klausyti. It doesn't go in. You don't grab it. Tai neturi tokio efekto. But if you see it in your own life. Bet jeigu jūs pamatysite tai savo gyvenime. Oh my God, I am in the jail. Aš esu kalėjime. There's nothing which is not going through this filter, this censorship of me. Nėra nieko, kas nepergaliautų per tą filtrą. And then I will let you come in soon. Yeah. And then we become aware of this, how serious it is actually. Tada mes suprantame, kaip tai yra rimta. It's not only that the person be sometimes coming in when I'm angry. No. Tai nėra, kad kartais tiesiog ateina tas asmeninis aš, kaip mes esu piktas. Ne. It's always here. Jis visada čia, visada. That's why it's a little bit tricky. Dėl to tai yra painu. And some patience is good to have. Jūs turėti tam tikros kantrybės. But every time we use a tool. Ir kiekvieną kartą, kai mes naudojame įrankį. How is this moment experience when there is no person in me? Kaip šis momentas patiriamas, kai nėra asmeninio. Just let it sink in and wait. Tiesiog leiskite tam. How is it experienced, not thought about? Kaip šitas patiriamas, ne kaip mąstome apie tai. And if there's nothing special happening, ir jeigu nieko ypatingo nevyksta, we start to discharge, take away the power of this thought, which is so extremely powerful, makes our life hellish. Ir mes tiesiog po truputį nuėmame tarsi krūvį nuo to asmeninio aš ir nuėmame nuo jo valdžią, kurią jis turi. Now, Amanda. Taigi, Amanda, klausau tavęs.
Yeah. So no, I kind of answered the question, Reikia atsakyti klausimą dabar. but it feels like the question Jaučiasi lyg kaip klausimas, is what came earlier was kuris atėjo anksčiau. Tai kas atėjo man anksčiau. not how do I feel if there is no personal me, Ne tai, kaip because aš jaučiuosi, kai nėra to asmeninio aš, bet there is no I. ten The nėra thought to aš, creates the I that asks mintis that sukuria question. mane, Mhm. kaip aš ir sukuria tą klausimą. Because before I'm asking, to, kad how prieš tai would I experience this moment if there was no Kaip- personal me? So it's not. Kaip aš patiriu šį momentą, jeigu nėra asmeninio aš. But that is That's not that. an That's impossible question. I'm doing it wrong because yeah, and I have never said that. no, I know you haven't, but I've been, even if I don't say, how is this moment experience? Nu, If I remove the I subtly, I'm still saying the I silently. Yeah, I understand what you mean. ne, That is jeigu kažkas implied somehow. It's implied somehow. It doesn't matter. nesvarbu, It doesn't matter because you are nesvarbu. still saying it. Dėl How to, is this kad- moment experienced or felt? Dėl to, kad vis dėlto sakai, kaip šitas momentas patiriamas ir jaučiamas, When there Kai- is no personal kai doer nėra asmeninio daryta. or personal me, whatever you want to express it. Ar asmeninio aš nesvarbu, kaip nori tai And išreikšti. it's working because we're not going to thinking about it. Ir tai veikia, nes mes nemąstome apie tai. We are leaving the mind. We're just experiencing, going to the experience level, to the now, to the feeling level, to the body level. Mes paliekame mąstymą ir tiesiog patiriame. Einame į jausmų lygį, kūno lygį. So it doesn't matter if you imply it somehow that there is for me. Tai nesvarbu, That is a thought. kad tai tarsi jauti, kad yra kažkoks asmenės to prie užkvestionavimo. Tai tiesiog mintis. We're not interested in thinking. We're interested in experiencing. Mes nesidomim mintimis, mes tiesiog domimės Can you follow me? patirtimis. I don't think it's a big Yeah. problem. It's no, but now I Ar tu think supranti mane? Aš I nemanau, kad was didelė problema. confusing Manau, kad aš for buvau the word Mačiau- experience with thinking. I was still bringing in žodį su thinking as experience. So if I let go of Man that, atrodo, kad aš then I anksčiau be more accurate to the question. I also say, how is this moment felt or kaip šitas experienced? momentas patiriamas ar I don't know if that is better for you. That jaučiamas ar patiriamas. we're going to the more of a feeling, sensing level. Nes einame labiau į nemąstymo, o patyrimo lygį, Yeah. jausmo lygį. I think it's finding what works. Aš manau, kad Yeah. suradau, For kas me- man veikia. Man, Feels some insight man jaučiasi lyg viduje. to I've had some insight from this. I don't know if anyone else from what I've Now, said. everyone is different here, and of course, Yes, it's good everyone has to find their own way of expressing this Vienas this turi sentence, surasti kelią. which is more resonating with us. Mm. Ir kiekvienas turi surasti savo sakinį, kuris labiau tinkamas jam. But if there's something which is not working, just contact me. Yeah. Jeigu kažkas neveikia, tiesiog siekite su manimi. Now we can Yeah, figure it out Ir together. mes galime suprasti tai. I think Išsiaiškinti kartu. what helped was I realized even if I say Manau, tai kas experienced, padėjo. felt, sensed, there's still a thought filter I'm attached to that. Supratau, kad tai that vis needs dėlto to go. minčių filtras, su kuriuo aš esu, prie kurio aš esu prisirišusi. So we can make an experiment, Manda. Taigi mes galime padaryti eksperimentą, Amanda. In this moment, Šitame momente, how is this moment experienced? kaip šitas momentas patirimas, If I don't believe any thoughts arising, kai aš netikiu nei vieną ateinančią mintim.
then there's just Tada stuff. tai Mm. tai tik dalykai, It's just objects. objektai. Just this. And yeah, kind of a Yeah. piece. Mm. Ir tyla, ramybė. Stillness. Yeah. Mm. Is it okay? Yeah. Tai yra If and when we have a tendency to analyze very much, you know, kaip mes turime tam tikrą tendenciją per daug if we haven't, mąstyti ir analizuoti visą tai. if we want to analyze what is he talking about, this guy, Jeigu mes neanalizuotume, tai ką tas bičas šneka, what does it mean experience? Mm. ką tai reiškia patirtis, Or whatever we question, svarbu, ką mes or klaustume, at ar least analizuotume, analyzing. Yeah. analizuotume. It's not so easy to be experiencing because the mind is always grabbing attention, wants to analyze everything all the time. Nes dažniausiai tai nelengva tai patirti, nes protas visą laiką nori viską analizuoti ir išsiaiškinti, kas tai yra. Then we can use this tool which I introduced just now, actually, new one. Taigi galite naudoti šiuo įrankiu, kurį aš jums dabar pristačiau. Tai naujas įrankis. It's quite general, Tai gan toks, but it can be used by people who are very much analyzing everything which is coming all the time. jūs galite žmonės, kurie yra linkę per daug viską analizuoti ir permastyti, naudoti šitą įrankį. We can do it together before we close here. Mes galime daryti tai kartu prieš uždarant visą. Take a deep breath Giliai kvėpkite and just say to yourself in your own language, ir pasakykite savo kalbą, how is this moment experienced kaip šitas momentas patiriamas. if I don't believe any thoughts arising? Ir netikiu nei vieną ateinančią mintį. Just let it sink in and wait. Tiesiog leiskite. We don't push them away. Mes nestengiam nuo minčių, nustumti. We don't try to stop the thoughts. Mes nestengiam stabdyti minčių. But every thought has two components. Bet kiekviena mintis turi du komponentus. The thought in itself, Pati mintis and it's believed it to be true. ir tai, kad tikime, kad tai yra tiesa. It's two parts. We don't see it usually. We just grab it totally because it's coming within us. Dvi dalis. Ir mes dažniausiai to nepastebime, nes tai mus tarsi pagrebia, nes tai yra mumise. That is the personally responsible me, the thought says. Asmeninis aš, kuris yra atsakingas. We have a choice not to believe anything, not believe it. Mes turime pasirinkimą netikėti, bet visų niekuom. And then it doesn't have an impact on our life. Ir tada tai neturi jokio. We're just living. Ir tada neveikia mūsų gyvenimo. Mes tiesiog from moment to moment. Nuo momento iki momento. Experiencing what is coming. Patiriame tai, kas ateina. And solutions are done by itself. Ir visi sprendimai ateina patys. So by this understanding that we don't push away the thoughts. Su šituo suprantimu, kad mes we can do it nenutraukiame minčių. Can do it one more time. Mes galim padaryti dar vieną kartą. In this moment. Ir šitą momentą. How is this moment experienced? Kaip šitas momentas patiriamas? When I don't believe any thoughts arising. Kai aš netikiu nei vieną ateinančią mintim. Just let it sink in and wait. Laukti. Anybody who has any comments about this or questions? Kažkas turite klausimų, komentarų apie tai? Or any other questions? Dar kokių nors klausimų? Justina is asking if this tool can be used during meditation. Ar šitas įrankis gali būti naudojamas
meditacijos metu. That is not recommendable. Tai nerekomenduojama. Because then we are going out from the non-doing meditation. Tada mes išeiname iš nieko nedarimo meditacijos. It becomes a doing meditation. Tada tampa darimo meditacija. And then I will resign. Aš tada persivadinu. Because the idea of non-doing meditation Dėl to, kad idėja nieko nedarimo meditacijos. is to create an openness, Kurti tarsi atsiverimą. create an atmosphere of being available. Sukurti atmosferą, būti prieinamam. And then the truth is showing itself. Ir tada tiesa pasirodo. So we don't do anything during meditation. Taigi mes nedarome nieko meditacijos metu. But you can do it afterwards. Jūs galite daryti po to. Or you can do it before meditation. Ar galite daryti prieš meditaciją. If you want to. Jeigu norite. That is maybe one solution. What do you think, Justina? Galbūt tai vienas iš sprendimų, kad To do it before the meditation. galbūt daryti prieš meditaciją. But we have to be aware. We don't want to start a practice here. Huh? Bet mes turime būti budrus ir mes norime pradėti praktikuoti. Now you have to prepare before the meditation. Aš turiu pasiruošti meditacijai. Then it becomes an exercise and it doesn't work so good. Tada tai tampa pratimu, kuris neveikia taip gerai. Because the thinking mind loves this. Dėl to, kad mąstantis protas myli tai. Now I have something to do here. Na, aš turiu kažką padaryti dabar. In this meditation is nothing. I have nothing to do. Meditacija aš neturiu nieko. Ką turėčiau daryti. Now we got something to do. Beautiful. Mes galim pažiūrėti. You can experiment with it, Justina. Jūs galite su tuo eksperimentuoti. Anyone else want to say something? Ar dar norite pasakyti? Then we see each other tomorrow for those who want. Susimatysime rytoj, tie, kurie nori. And tomorrow is going to be a little bit different. Ir rytoj bus šiek tiek kitaip viskas. Because it's going to be a Turkish translation. Dėl to, kad rytoj bus turkiškas vertimas. At least it's planned to be. We see if it happens. Ar tiesiog mes planuojame ir pažiūrėsime, ar tai vyks. Because when we were in Turkey, very much people came. Dėl to, kai buvome Turkijoje, labai daug žmonių atėjo. Everybody was surprised over this. Visi buvo labai nustebinti to. Me too. Aš taip pat. And the Turkish people too were surprised. Ir turkai taip pat buvo nustebę. Oh, so many people. Visi So žmonių. they want to have a forum for this. Taigi jie nori turėti tarsi formą. So we have decided to let one of the days during the week to be a Turkish translation, as we have Lithuanian today. Mes nusprendėme leisti vieną iš dienų būti su turkišku vertimu. So let's see what happens. Lietuviška. Let's see what happens tomorrow. Taigi pasižiūrime, kas rytoj. And tomorrow is going to have a very, very inspiring topic. Rytoj turėsime labai įkvepiančią temą. Depression. Depresija. Okay. But in a beautiful, optimistic way, hopefully. Bet žinoma, optimistiniu, labai gražiu būdu tikėjimės to. Depression, sadness and sorrow. Depresija, skausmas ir liūdesys. Which can be a very big obstacle for not seeing the truth, which is already shining behind it. Kas gali būti labai didelė kliūtis pamatyti ir tiesą. So it's worth looking at it a little bit. Taigi mes taip pažiūrėsime. It's all what we do here. Taigi visą tai, ką mes dabar čia We're darome. trying to find the main obstacles Mes bandome surasti pagrindinės kliūtis that in your unique case į jūsų kiekvienoje individualioje, is hindering you from seeing your true freedom, which is already shining now. kuris neleidžia jums pamatyti šviesos, tiesos, kuri dabar yra jumise šviečia. So we will continue this work in group sessions and individual sessions. Thank you very much for today. Taigi mes toliau visą dėsime. Ačiū jums. Thank you. Thank you very much. Thanks, Krista.